Sveiki visi. Šiandieną pratęsime pradėtą kursą temą Collection Framework arba karkasą darbą su duomenų struktūromis, jau numatytomis iš anksto. Ir kaip matėme, turėjome tiesinės duomenų struktūras, jų visų neapžvelgiam, kadangi jos visos yra labai panašios. Ir jums reikia žinoti bent jau vieną ir ateityje, kai jūs norėsite ar ne pasirinkti kitą duomenų struktūrą, pritaikant konkrečiam algoritmui, jūs pasirinksite ir rasite dokumentaciją, nes visos funkcijos iš esmės iš list interfeiso yra visose šitose struktūrose. Pagal nutylėjimą, tai reiškia, jeigu naudosit ArrayList, LinkedList, Vector, Stack, jūs iš esmės naudosit tą patį listo interfeiso funkcijų sąrašą. Tai va, tai kitos struktūros kaip HashSet naudojamas ar ne, kad neturint paskartojančių elementų. Ir eilė tiesiog šiek tiek kitokia duomenų struktūra. Yra kelių tipų eilės, jeigu norite ar ne, pavyzdžiui, printerio darbą imituoti, kaip spausdinami dokumentai, ir tada naudosite Q arba eilė. Prie kolekcijų karkaso reikėtų žinoti ir tokį dalyką kaip map, kadangi tai nėra bendras ir kartu prijungtas prie collection frameworko, jisai buvo skurtas atskiras. Mes šiandien pakalbėsim apie map ir hash map iš esmės. Map ir hash map tai analogiškas realiam pasaulyje, tai yra žodynas, kai turim raktinį žodį ir reikšmę to žodžio. Tai kam reikia tų mapo, iš esmės reikalingas tam, kad aprašyti pavyzdžiui trumpą trumpinį ir turėti ilgą paaiškinimą. Kad paieška vyktų žymiai greičiau, sklandžiau, jūs galite pasinaudoti key reikšmę, pagal raktą surasti atitinkamą tekstą. Taip yra naudojama ir duomenų bazėse, kad neieškoti ar ne, nežinau, 10 MB dydžio failę tam tikro požymio, pagal kurį po to gražiname tam tikrą įrašą iš duomenų bazės, tiesiog yra numeruojama, indeksuojama pagal kažkokį unikalų hash reikšmę arba unikalų ID sugeneruota pačio programuotojo. Tai kaip atrodo map struktūra, tai iš esmės nieko nesiskiria nuo sąrašo, bet skirtumas yra toks, kad yra key value, kaip minėjau. Tai yra tas pats listas, arba galima teikti, kad tai yra dvimatis sąrašas, arba dvimatis masyvas, tai yra nu, dvi dimensijos, ar ne? Tai dažniausiai čia programavimo kalboje jūs daugiau trijų dimensijų ir nepasieksite. Jeigu su 3D grafiko dirbtumėt, reikėtų gal trijų dimensijų. Ir šiaip dažniausiai yra viena arba dvi dimensijos struktūros naudojimas. Tai jau tos 3D, tai čia būtų jau kitam kurse, bet tai žvelgiama. Tai mes turime tą patį pavyzdį prie Collection Frameworko pizza, pizzerija, ar ne, ir mes, pavyzdžiui, norim sukurti mapą. Tai mes prisiminsime, kokį pizzerijos objektas, iš ko sudarytas. Tai pavyzdžiui, galite ar ne turėti mapą sudarytą iš dydžio kainą. Pagal dydį pizzos ar ne nustatyti kainą būtų galima mapą. Arba realistiškesnis galbūt pagal pizzos pavadinimą mes norime gauti aprašymą. Tai kaip tai atrodytų, ar ne? Pavyzdžiui, kaip sudaryta mapo struktūra. Tai mes galime arba sukurti naują metodą, arba pradžiai kaip testinį parodys, kaip atrodo tas map. Tai map interfeisas, tai yra teivinė klasė map, kuri yra aišku generic, nuo penktos versijos Java. Kadangi buvo problema konvertuojant tipą, mes dabar rodom, kokio tipo duomenys bus talpinami šitoj kolekcijai, arba šitam žodinė arba mapė žemėlapyje, kaip pavadinsi, taip gerai bus. Ir pirmas yra key, antras yra value. Taip matėm, key ir value, ar ne, tai yra bet koks tipas. Jeigu mes turėjom pizzeriją ir norėjom dydį aprašą, ne? Dydį aprašą, tai būtų dydis ir tipas stringas. Bet jeigu turime pavadinimą ir turime prašymą, tai mes tada pasiemam du string tipus,
Kadangi sudarytas bus iš dviejų stringų ir bus čia sudarytas picų sudėtis, tarkim, ar ne, picų sudėtis, arba, nežinau, receptas, tarkim, receptas, ar ne, mes neturim recepto objekto, bet string eilutė ilga prašyta traktuojam kaip receptą. Ir tada dešiniai pusė jūs privalot nurodyti jau klasę, kuri įgyvendina tą map interfeisą. Map interfeisas, jeigu pažiūrėtume su kontrolu, tai yra paprastas interfeisas, turint key value, yra dydis, is empty, contains key, contains value, jūs galite visas funkcijas surasti. Tai šitas funkcijas, matom, nėra realizuotas, nėra įgyvendintas. Ir tai įgyvendinama klasė, kuri turi įgyvendinimą, yra hashMap, kuri įgyvendina ar ne šitas funkcijas, tai yra sudaro kontraktą, kad receptas taptų konkrečiu tipu, jau šiuo atveju žodynu ar mapu, hashMapu, jūs privalote įgyvendinti visus interfeiso abstrakčius metodus. Tai va, tai nueinam pažiūrim hashMapą ir matysime, kad size matome įgyvendintas, return size, is empty, tada get turime ir turime node, contains key turime ar ne, gražinamą kažkokį reikšmę. Tai va, tai hashMapas įgyvendina visą mapo interfeisą. Turint receptą, skiriasi nuo įprasto, ar ne, kaip turėjom collection framework add metodo, mapas turi put metodą, kuris reiškia įdėti vieną elementą. Jeigu reikia, galima įdėti ir kitų būdų. Viską put all, kaip ir add all tas pas. Tai mes šią norim įdėti ar ne picų. Picos buvo iš anksčiau sąrašas, picos. Tai yra sąrašas sudarytas iš mūsų skanumėlės get picos. Ir čia buvo picų sąrašiukas. Tai va, mes iš picų sąrašo norim pasimti savo reikšmės. Tai lengviausias būdas būtų sukurti forą, perėti per picos objektus, galima for p ir tada gaunam picos sąrašą. Gal net ne picos ar picos, galim pažiūrėti, va, turėjom list sąrašą sudarytą iš picos. Čia kreipiame skanumėlės pizzeriją, gavom visas skanumėlės pizzerijos picas. Mus domina naujasis kodas, kurį pildom. Tai į receptą įdedam picas, picos raktinį žodį, tai yra key bus mūsų, arba tas pirmasis stringas bus key picos pavadinimas, o value bus mūsų aprašymas. Arba receptas. Ne? Tai va, tas receptas. Tai picą nuskaitysim visą sąrašiuką ir gausime pirmą key p.get ar ne pavadinimas ir per kablelį nurodom string value, tai bus key ir value, kaip matom, p.get aprašymas. Tai čia tiesiog iš vienos struktūros perkeliam į kitą, ar ne, tai yra įprastinis būdas. Jeigu neturit kelių sakinių, galima viską vieną eilutę sudėti for be skliaustelių. Be šito begin end, jeigu vienas sakinys. Tai va, toliau tęsiant ar ne, reikėtų pažiūrėti, kaip atrodo tas mapas. Tai galima bandyti atspausdinti ir žiūrėti, ar leis atspausdinti receptas. Ir pažiūrim, ar suveiks. Ir rodys mums recepto objektus. Na, turime. Su karka, su redaktoriška, su šoninė daugtaškis, peperoni lygus sūris, vezuvijus lygus sūris, aštruoja lygus sūris. Tai va, tai čia yra key, o čia yra value per lygybę. Ne? Tai va, jeigu spausinam kaip stringą, tai viskas tvarkuoja. Aha, tai turim jau struktūrą sudarytą iš key ir value. Tai yra keli būdai nuskaityti šitą. Taip, žvelgsim gal pradžiai, kaip nuskaityti ar ne, tik tais pavyzdžiui
šito recepto raktus, ar ne? Tai būtų for. Raktas yra sudarytas iš stringo. Key galima parašyti. Būtų S, poinės, atsiprašau. O receptas, tai yra mapas. Ir tiesiog galima gauti key set kaip string, ar ne, nuskaitom. Tai čia jūs iš esmės gautumėt tik tais raktus. Key. Tai šitie raktai šiuo atveju bus mūsų pavadinimai, turbūt, ar ne? Va. Mūsų picų pavadinimas. Sukarkas, šonė, peperonė, vezuvijus, aštrioji. Galima nuskaityti irgi, ar ne, tipą reikia parinkti tikrą, value, tai būtų reikšmė, ar ne, kadangi mokinamės ir naudojam angliškus terminus, tai šiuo atveju naudoju anglišką terminą. Tai būtų raktas, key, o value reikšmė, ar ne. Tai dabar turime kreiptis į receptas, taškas values. Jisai gražina kolekciją sudarintą į stringą. Čia set matėm buvo, čia set, kadangi seka sudaryta iš unikalių raktų, tai negali būti ne aibė, o paprastas sąrašas, kad nebūtų paskartojančių elementų. Values gali būti bet kas, tai gali būti raktas vienas, bet reikšmės visur vienodas. Raktai skirtingi, bet reikšmės visur vienodas. Tai va, tai raktai yra unikalus ir negalima jų keisti. Tai values iš esmės galite ar ne tiesiog irgi primityviai atspausdinti values. Value. Ne? Tai čia būtų primityviausias būdas, kai skaitom atskirai kyse raktus ir reikšmės. Ar ne? Tai būtų ne. Pirmą atveju atspausdinti visas picas, dabar atspausdinti tiesiog receptus mūsų, ar ne, vadinamos. Sūris, peperoni, daktariškai, jalapenai. Tai dabar turint šitą, mes galime ar ne sukurti dar vieną nuskaitimą. Yra iterator klasė, bet aš jos kol kas nerodysiu, bet turėkit omeny, kad galima naudoti ir iteratorių naudojant while ciklą. Bet naudojant for each yra daug paprasčiau, daug greičiau galima nuskaityti. Tai jeigu skaitot, pavyzdžiui, struktūrą, tai bet kokią atveju visą laiką reikia atsiminti, kad for each ciklas, kurį naudojam for ar ne šitą, privalot nurodyti tą patį. Tai yra, jeigu skaitot mapą, tai jūs galite nurodyti map, entry ir galima nurodyti tipą key string, kablelis string. Tai map entry, todėl kad naudojant šitą ciklą reikia iteruoti per mapą. Tai va, tai mes privalom nurodyti map interface yra nurodytas entry, tai reiškia, tas įrašas automatiškai bus jums sukūriamas iteratorius ir jūs nesunkiai nuskaitysite tą key ir value automatiškai. Prieš dvitaškį rašom, ar ne, map, nežinau kaip čia rašyti, dabar elementas, tarkim, ir čia rašom dešiniai pusėje map pavadinimą, tai bus receptas. Ir receptas turėtų būti key set, entry set, atsiprašau. Va, entry set, tai bus aibė sudaryta iš unikalių raktų ir paprastų žodžių. Tai čia toks ilgas ar ne būdas, kaip prašyti, nuskaitant abudu iškart parametrus, kaip dvi dimensijų masyvą. Tai va, tai dabar, jeigu norite spausinti raktą, jūs elementariai kviečiat get key, jeigu norite spausinti elemento value, tai lygiai taip pat spausinant get value. Tai tas pats, kas būtų atskirai, jeigu reikia, tai mes tiesiog galime abudu viename naudoti cikle ir panaudojus tiesiog spausinti tas reikšmės. Tai va, gaunam key, value, key, value, ar ne, pavadinimas reikšmė, pavadinimas reikšmė. Tai čia jeigu vienoje vietoje, čia galima, ar ne, jeigu norit, system out print, print palikti, ir tada tiesiog gal pridėsim tarpą, kad vienoje lūtėje būtų atvaizduota.
Ai, šiek tiek negražiai. Tik galas ir ne peperonis sūris ir peperoni dešra, vezuvijų sūris ir daktariška dešra. Čia kažkur reikėjo naują eilutę pridėti. Taip va. Bet tikslas yra toks, kad išspausdinam. Gal čia reikėtų pridėti naują eilutę. Pažiūrėsim dabar, kaip atrodys. Nu va, tai čia bus jūsų tas aprašymas. Dar neturim peperonė. Peperonė yra antras stulpelis. Sūris, peperonė, vezuvijus, sūris, daktariškas aštroji, sūris ir kompsilapinai. Tai jo, tai čia būtų jūsų tas jūsų mepas ir jūs galite tas reikšmės panaudoti. Dabar, jeigu norėtumėt ištrinti reikšmę, tai kaip ištrinti reikšmę iš mepo? Labai primityviai, tai jūs turite receptas, mūsų mepas, ir galima tiesiog remove object ir nurodot, pavyzdžiui, ištrinti ar ne Vezuvijus. Tai šitą gali dėsiu prieš tai, kad matytum, ar tikrai ištrinę Vezuvijų. Pagal raktinį žodį jūs galite ištrinti visą objektą iš mepo. Va, matom, nebėra Vezuvijus. Aštrioji, sūris ir kumpis į lapenai, Vezuvijus čia yra. Aišku, daug kart spausdinam, bet šiuo atveju čia jau neliko šitą vietą prieš foro šitą atspausdintą. Aš gal užkomentuosiu šiek tiek tos ankstesnius masyvius. Čia paliekam, kad aiškiau būtų šiek tiek. Va, dabar dabartinė situacija, turim su karka, su šoninė peperonė aštrioji. Tai mes šiaip mes pašalinam Vezuvijos, šoko, Vezuvijos pizza. Tada dar pats mepas turi tokias funkcijas. Receptas, replace. Matom, ar ne, receptas, replace. Galima, ar ne, replacing su raktu, sena reikšmė ir nauja reikšmė. Galima replacing naudojant raktą ir reikšmę. Va, tai yra pasirinkimas, ar ne, replace all. Tai mes tiesiog tą turėtume nurodyti raktą, kurią keičiam. Tai pavyzdžiui, su šoninė pakeičiam reikšmę. Su šoninė pakeičiam, pavyzdžiui, dar rašom tekstą, ar ne, daugtaškis buvo šoninė kepta kepta orkaitėje. Tai va. Tai mes dabar pabandom išvesti tekstą. Va, tai mes gauname su šoninė, šoninė kepta orkaitė, ne? Tai va, replace iš esmės pakeičia reikšmę pagal raktą. Taip pat galima receptas get, tai yra du būdai, get objektą pagal raktą, pavyzdžiui, su šoninė. Tai čia, kad pamatyti rezultatą, mes tiesiog spausinsim į konsolę res, system out res. Tai čia turime rezultatą išvestą į konsolę. Pažiūrim, ką gausim. Su šoninė. Va. Tai kadangi kreipiamės get raktą, mes gavom reikšmę, ne? Su šoninė kepta rūkite. Tai va, tai kartais galite ar ne suklysti ir gauti kažkokį pranešimą. Nulą, ne? Tai nulą. Null dažniausiai nėra toks patogus dalykas, jūs galite ar netikrinti if not null res ir tada spausdinti. Arba galima yra toks metodas get or default.
Get or default skiriasi tuo, kad jūs galite nurodyti standartinę reikšmę. Default value reiškia pagal nutylėjimo reikšmė. Tai jeigu, pavyzdžiui, raktas bus netinkamas, nu, tarkim, turit metodą, kuris paiešką atlieka, ir mes įvedam tą žodį, spaudžiam taip, ir mes norime tiesiog informuoti, ar ne, vartotoją, kad toks neegzistuoja, tarkim. Tai čia net neklaidos atveju, bet kad negaut null, gaut kažkokį tekstą informatyvų, galite rašyti, kad tokia pica neegzistuoja. Šauktukas, ar ne? Tai realiai, kaip kreipsimės į šitą metodą, get or default gražins šiuo atveju default reikšmę. Tokia pica neegzistuoja, ar ne, pagal tą pavadinimą. Su šoninė prašom, turėtų ar ne išmesti tada jau šoninės tekstą aprašymą. Receptą šoninė kepta orkaitė. Tai va, tai šitie helper metodai padeda jums neberašyti papildomai tų if statementų. Jūs galite tiesiog patikrinti per metodą. Paskutinis pabaigai dalykas, dirbant su mapu, reikėtų žinoti if statement ar ne, jeigu norit patikrinti, ar sekoje yra, arba mape yra reikšmė pagal nurodytą raktą. Tai galima contains, matches, regex, nematom, taip toliau. Čia reikėtų ne res, atsiprašau, o receptas. Receptas, contains, pavyzdžiui, gali key arba value, ar ne? Čia compute, compute, kitos funkcijos. Tai mus domina key arba contains value. If contains key, mes galime tiesiog su šoninė kažką daryti, ar ne? If koks dar buvo receptas contains value. Na, aišku, contains value, tai šiuo atveju labai sunku bus, kadangi turim ilgą tekstą tikrinti, ar ne? Nu, bet realybėje galima įvedant iš vartotojo pusės įvedinėjimas ir panašiai. Tai va, system out. Tokia pica yra sąraše. Nu, tai va, galima tikrinti, ar ne, jeigu yra sąraše, tiesiog nepridėti, jeigu darytum ar ne, pridėjimą į mapą naujos reikšmės. Iš esmės, jūs bandytumėte dėti į mapą naują reikšmę ir nepatikrinus, jūs iš esmės negalit, nes negali būti duplikatų raktų. Tai va, tai mapo struktūra to ir ypatinga, kad nėra duplikatų raktų. Reikšmės gali būti. If contains orkaitė, parašom, ar ne, pavyzdžiui, pizza orkaitė kepta sąraše egzistuoja. Pagal reikšmę, ne? Nu, tai čia iš esmės tokia paieška, mini paieška, kuri tikrina, kaip matom, nereikia for ciklo, mes tiesiog kreipiamės tiesiogiai, galima sakyti, kaip masyvė pagal indeksą, čia pagal raktinį žodį kreipiamės į mapą ir gaunam iš karto atsakymą. Mums nereikia paieškai atlikti for iteracijas arba iteruoti ir žym paprasčiau galima gauti reikšmę. Paleidžiam. Va. Tokia pica yra sąraše, gauna pirmą su šoninė. Pica orkaitėje kepta sąraše egzistuoja, ar ne? Tai šoninės kepta orkaitė pagal value. Pagal key value. Ir iš esmės darbui su mapu tiek pakankai žinoti. Po to galima ar ne plačiau pažiūrėti tas funkcijas, kurios buvo nurodytas anksčiau. Tai nepamirškit subscribe'inti kanalą ir prašom užduoti klausimus, prašymus pateikti įvairiausius. Jeigu kyla neaiškumo kažkokio, kreipkitės, laiką padėsiu. Ir norėtųsi, aišku, to jūsų indėlio, kad padėtumėt ir kažkaip gerinti to video kokybę, trumpinti trukmę gal ir panašiai. Tai va, iki viso geriausio. Ačiū už dėmesį.